Sveiki! Parodysiu Jums, kaip nustatyti ir naudoti Accu-Chek Active gliukozės kiekio kraujyje stebėjimo sistemą. Aš Jums pristatysiu viską, ką Jūs turėtumėte žinoti. Paprasčiausiai atsižvelkite į mano nurodymus. Visa informacija suskirstyta į nedidelius etapus, todėl ką nors praleidus visada galite grįžti ir dar kartą peržiūrėti praleistą dalį. Iš pradžių reikia įsitikinti, kad turite viską, ko gali prireikti tyrimui atlikti. Reikėtų turėti šias priemones: Accu-Chek Active matuoklį, Accu-Chek Active tyrimo juostelių talpyklą, Accu-Chek SoftClicks durimo prietaisą ir Accu-Chek SoftClicks lancetą. Jeigu kažko nerandate arba prireiks pagalbos atliekant vieną ar kitą tolesnį veiksmą, skambinkite Accu-Chek klientų aptarnavimo specialistams. Parodysiu Jums, kaip naudoti Accu-Chek SoftClicks durimo prietaisą. Iš pradžių Jums reikės įkrauti durimo prietaisą naudojant Accu-Chek SoftClicks lancetą. Nuimkite dangtelį nuo durimo prietaiso. Įstatykite lancetą į lanceto laikiklį, kaip parodyta. Stumkite jį tol, kol išgirsite spragtelėjimą. Pasukite ir nuimkite lanceto apsauginį dangtelį, kad būtų galima naudoti adatą. Uždėkite vėl dangtelį ant durimo prietaiso. Sulygiuokite galvutės griovelį su išmetiklio pusapvalės išpjovos centru, kaip parodyta. Tolesnis veiksmas: nustatykite skvarbos gylį atsižvelgiant į jūsų odos tipą. Sukdami ant dangtelio esančią skalę galite pasirinkti lanceto skvarbos gylį. Pradžiai nustatykite skalę, kad būtų rodomas skaičius 2. Gali prireikti nustatyti skvarbą kelis kartus, kol rasite jūsų odos tipui tinkamą gylį. Prieš naudojant durimo prietaisą jūs turite jį pripildyti. Iki galo nuspauskite stūmoklį. Duriklio šone esantis paleidimo mygtukas rodys geltoną tašką. Tai reiškia, kad durimo prietaisas pripildytas ir paruoštas naudoti. Norėdami atlaisvinti lancetą, paspauskite geltoną mygtuką. Pajusite dūrį į pirštą. Toliau pateikta svarbi informacija. Accu-Chek SoftClicks lancetai yra vienkartiniai ir turėtų būti naudojami tik vieną kartą. Duotas lancetas yra nesterilus, praradęs aštrumą ir toliau jį naudojant kiekvieną kartą sukelia vis didesnį skausmą. Išmesdami lancetą visada įsitikinkite, kad jis nesužeis kitų asmenų ir visada naudokite aštrių atliekų talpyklą. Norėdami išmesti lancetą, nuimkite dangtelį nuo durimo prietaiso. Norėdami išimti panaudotą lancetą, nukreipkite durimo prietaisą į aštrių atliekų talpyklą ir išstumkite lancetą slinkdami išmetiklį į priekį, kaip parodyta paveikslėlyje. Tuomet uždėkite dangtelį ant durimo prietaiso. Dabar jūs esate pasiruošę atlikti tyrimą. Iš pradžių reikia pasirinkti pirštą, iš kurio imsite mėginį. Geriausia imti mėginį iš skirtingų pirštų, nes imant iš to paties jis gali pasidaryti jautrus. Nepamirškite prieš atlikdami tyrimą nusiplauti rankų su šiltu vandeniu ir muilu, bei kruopščiai jas nusausinti. Paimkite iš talpyklos tyrimo juostelę ir nepamirškite uždaryti dangtelio. Taip apsaugosite likusias juosteles. Juostelės centre yra tyrimo sritis ir 2 nedidelės rodyklės, nurodančios, kuriuo galu įstatyti juostelę. Įstatykite tyrimo juostelę į matuoklį. Ekrane bus trumpai rodomas mirksintis kraujo lašo simbolis, nurodantis, kad matuoklis paruoštas atlikti tyrimą. Pirštui durti visada naudoju piršto šoną, o ne piršto galiuką, nes taip yra daug patogiau. Be to, ši vieta netokia jautri. Dabar užtaisykite durimo prietaisą iki galo nuspausdami stūmoklį. Duriklio šone esantis paleidimo mygtukas rodys geltoną tašką. Tai rodo, kad durimo prietaisas yra paruoštas ir jį galima naudoti. Tvirtai prispauskite durimo prietaiso dangtelio angą prie piršto šono ir paspauskite geltoną paleidimo mygtuką. Pajusite dūrį į pirštą. Pamasažuokite pirštą galiuko kryptimi, kad greičiau susiformuotų kraujo lašas.
Užlašinkite kraujo ant juostelės tyrimų srities centro. Kai kraujo ant juostelės bus pakankamai, ekrane pasirodys nedidelis mirksintis smėlio laikrodžio simbolis, nurodantis, kad vyksta matavimas. Jūsų cukraus kiekio kraujyje rodmenys bus paruošti po 5 sekundžių. Tai labai paprasta. Dabar žinote savo cukraus kiekį kraujyje. 2 svarbus baigiamieji veiksmai. Iš pradžių išmeskite panaudotą tyrimo juostelę. Išmeskite panaudotą lancetą. Visada panaudojus lancetus išmeskite taip, kad negalėtų susižeisti kiti asmenys. Naudokite aštrių atliekų talpyklą. Nuimkite dangtelį. Tuomet nukreipkite durimo prietaisą į talpyklą ir išstumkite lancetą, slinkdami stūmoklį į priekį, kaip parodyta paveikslėlyje. Tuomet uždėkite dangtelį ant durimo prietaiso. Galite sudėti visą įrangą į nešiojamąjį krepšį. Daugiau informacijos rasite naudotojo vadove, kuris teikiamas kartu su matuokliu. Taip pat pridedama garantijos kortelė. Nepamirškite užregistruoti matuoklio, kad jam būtų taikoma garantija. Argi tai sudėtinga? Jei kiltų klausimų, skambinkite Accu-Check klientų aptarnavimo linijos telefonu. Be to, visada galite apsilankyti svetainėje accucheck.lt. Dar kartą dėkojame, kad pasirinkote Accu-Check Active gliukozės kiekio kraujyje stebėjimo sistemą.